Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesį Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną žiniose matysite. Deja, tačiau vis labiau didėja mokinių neraštingumas. Gruodžio 3-oji, tarptautinė neįgaliųjų diena. Kaip sekasi dirbti Seime mūsų kraštiečiui Dariui Ulickui? Ar gaudami 750 litų per mėnesį gyventumėte garaže? Jau praėjo pirmosios darbo savaitės naujos kadencijos Seimo nariams. Tarp mūsų krašto atstovaujančių politikų ir pirmą kartą į Seimą pagal partijos sąrašus patekęs Darius Ulickas. Šiandien šis politikas jau apsisprendęs, kokiuose komitetuose dirbs. Na, praėjo jau beveik dvi savaitės. Nu, darbo pradžios, aišku, įspūdžių tikrai daug. Per tą dvi savaitės galima teikti, kad įspūdžių tiek ir patirties, kurią galima pajausti ir įgyti tik tai per kokį pusmetį, nemažiau ir tikrai pats darbo ritmas, gyvenimo ritmas tikrai ženkliai pasikeitė. Sakykite, ką labiausiai galbūt atkreipėte dėmesį, kas patiko, kas nepatiko? Na, patikti ar nepatikti tikrai aš nemanau, kad kažkas tai galėtų. Tai yra tikrai labai sunkus ir atsakingas darbas. Pačioje pradžioje tikrai reikia susipažinti su pačia ir pačio Seimo veikla, su kanceliarijos Seimo kanceliarijos veikla. Tikrai daug reikia ką sužinoti, išmokti, atsiminti ir stengiasi kuo skubiau tą visą atlikti, kad jau pradėjus tą vadinamą rutininį darbą, tai yra į statymų prieimimo bei į statymų įkūrimą, jau galėčiau pradėti produktyviai ir vaisingai dirbti nuo pat pavasario sesijos pradžios. Sakykite, ar esate apsisprendęs, kokiuose komitetuose dirbsite? Tai komitetas jau yra patvirtintas. Aš jau dirbu ir praeitą savaitę buvo antras komiteto posėdis. Dirbu aplinkos apsaugos komitete. Komiteto pirmininkas yra gerbiamas Algimantas Alamakinas. Komiteto pavaduotojas iš opozicijos yra konservatorius Paulius Saudargas. Komitete taip pat dirba Traseniškis Gintautas Mikolaitis. Ir jau rytoj, tai būtent į gruodžio 4 dieną, bus pirmas komiteto teiktas statymo projektas dėl mėgėjiškos žuklės pataisimų. Kaip ir buvo žadėjęs prieš rinkimus, Darius Ulickas žada neužmiršti Raseinių krašto ir žmonių, kurie jo tikėjo ir balsavo. Raseiniuose įsikūrusios darbo partijos būstinėje jau įrengtas asmeninis Seimo nario biuras. Būtent šitą savaitę aš jau pradėjau tvarkytis visus dokumentus dėl biuro nuomos. Mano kaip Seimo nario biuro nuoma, biuras bus tos pačios patalpos, kur ir buvo darbo partijos būstinė bei Viktoro Uspaskich kaip europarlamentaro priimamasis. Ten bus ir mano priimamasis ir jau nuo šios dienos, tai būtent nuo gruodžio 3 dienos, jame dirba ir mano padėjėja, tai yra Genovaitė Kvesinė. Visais įmanomais ir nemanomais klausimais jūs galite kreiptis į ją. Mažėjantis mokinių raštingumas verčia sunerimti mokytojus, aukštųjų mokyklų dėstytojus bei kalbininkus. Apie mažėjantį mokinių raštingumą užsiminta buvo jau anksčiau, tačiau kuo toliau, tuo labiau situacija blogėja. Aukštųjų mokyklų dėstytojai pasibaisėja. Kartais netgi tenka atmesti bakalauro, magistranto ar daktaro disertacijos darbus vien dėl to, jog ten begalė gramatinių klaidų. Arba ko net per pus mažinti pažymį už tai. Kur ieškoti kaltų? Vieni kaltino mokyklose esamas spragas, kiti informacinės technologijas. Kada mobiliaisiais telefonais ar kompiuteriu rašomose tekstuose nėra rašoma lietuviškais rašmenimis. Dėl tos priežasties esą diktantą ar rašinti tvarkingai ir be klaidų parašyti ant balto popieriaus lapo tampa nebeįmanoma. O visgi trumposios tekstinės žinutės telefonu yra rašomos dažniau nei diktantai. Įdomu, kokia situacija yra prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, į kurią atėjo mokiniai iš kitų mokyklų, jau turėdami lietuvių kalbos pagrindus. Iš tiesų, ko gero, ta tendencija yra, gal negalėtumėm sakyti, kad pasiekėme tą visišką neraštingumo lygį, kad grįžtame į tuos senuosius laikus, kai Lietuva buvo tamsus, neraštingas kraštas, bet iš tiesų ženklų yra daug ir grėsmingų ženklų, ko gero, didžiausia įtaka neraštingumui turi, aš manyčiau, kad ne internetas, ne šiuolaikinės komunikacijos priemonės, bet žmogaus neskaitimas.
Ir iš tikrųjų man visada prisimena Justino Marcinkevičiaus žodžiai, kad kuogi mes ginsimės nuo dvasios tamsos, jeigu ne knyga. Tai iš tiesų tai, kad mokiniai neskaito, aš manau, galima kalbėti nuo pirmosios klasės iki pačios vyriausiosios, tai yra 12 klasės. O jeigu žmogus neskaito, jeigu jis nemato rašytinės kalbos, gražios, taisyklingos kalbos, tai be abejo, kad ir jo kalba, žodynas tampa skurdus, atsiranda aišku rašybos, skirybos klaidų, jis tiesiog, kaip mes mėgstame kartais lietuvių kalbos mokytojai sakyti, neprimuša nelietuviškai akies prie teksto, prie žodžio, prie sakinio. Ir aišku, kad kalba skurdėja, raštingumas mažėja. Aišku, galime kaltinti internetą, bendravimą telefonu, elektroniniu paštu, tai, kad iš tiesų žmogus rašo nelietuviškais rašmenimis, nededa taškų, nededa nosinių raidžių. Tai be abejo turi įtakos. Jaunimas labai naudojasi šiuolaikinėmis technologijomis ir, aišku, bendrauja daug. Bet nemanyčiau, kad tai yra pagrindinė priežastis. Man, kaip lituanistai, atrodo, kad vis tik tai santykis su knyga, skaitimas, tai yra, na, ta dovana, kuri galėtų pasitarnauti kiekvienam žmogui, jeigu jisai nori tobulinti savo kalbą, nori tobulinti raštingumą. Be abejo, vėlgi, lietuvių kalbai labai kenkia. Kaip bekalbėtumėm, norime visi mokėti puikiai užsienio kalbą. Tačiau vėlgi, jeigu užsienio kalbą išskiriame kaip patį svarbiausią dalyką, iškeliame į prioritetinę vietą, o lietuvių kalbą paliekam pamotės vietoje, tai be abejo, kad, na ir žino, ta pamotė nelabai mylima. Tai iš tiesų taip ir atsitinka, kad mes puikiai komunikuojame anglų, kai kurie vokiečių kalbą, tačiau negebame komunikuoti savo gimtąją kalbą. Tie mokiniai iš šią gimnaziją, iš kitų mokyklų, iš rajono galbūt mokyklų, kokius jie pagrindus atsineša su savimi, galbūt pastebėjote, ar užtikrintas žinias turi lietuvių kalbos, ar tokias nelabai? Iš tiesų apibendrinti neturėčiau nei teisės, nei galimybių, kadangi mokau tikrai ne visus mokinius. Ko gero rezultatai, valstybinių egzaminų rezultatai geriausia rodo, kokį produktą mes išleidžiame. O gauname be abejo, kaip ir mes patys mokome, gauname visokių mokinių, gauname nepaprastai gerai paruoštų, negalėčiau pasakyti paruoštų, pasiruošusių, galbūt taip reikėtų sakyti. Ir gauname tokių mokinių, kurie tikrai, jų raštingumo lygis yra labai labai žemas. Ir nemanau, kad vien tik tai mokytojas lemia. Aš tikiu, kad mūsų rajone mokytojai, lituanistai tikrai atiduoda visą širdį, kad tikrai įdeda daug darbo, tačiau na, vienas laukia ne karys. Ko gero turėtų lituanistui padėti visų dalykų mokytojai ir taisydami savo darbus lygiai taip pat raštingai juos taisyti ir matyti klaidas ir skirybos ir rašybos klaidas. Galų gale vaikas ateina iš tam tikros aplinkos, iš tam tikros terpės ir jisai vėlgi atsineša tą savo kalbą. Ir kartais mokytojas iš tiesų jautiesi kaip tas Don Kichotas, kovojantis su vėjo malūnais, jeigu jis neskaito knygų. Jeigu jis nemato tos aplinkos, kalbinės, geros aplinkos nėra, jeigu jis apskritai nekomunikuoja, nebendrauja beveik su niekuo, tai iš tiesų ir mokytojas bejėgis. O bendras kontekstas, aš tikrai negaliu pasakyti, kad vienos mokyklos ar kitos mokyklos vaikai ateina neparuošti. Jie visokie ateina ir pas mus jie yra visokie. Taigi dirbame visi, man taip atrodo, kad visi dirbame sąžiningai, dorai ir norime užauginti tikrai lietuviškai gebančius komunikuoti vaikus. Visa kita pavaduotė, tai o kaip, na, kaip kovoti su tuo tokiu dalyku, čia nežinau, čia kaip net apibūdinti, nes, kaip žinia, po 10 metų bus dar blogiau. Toks yra tokie skaičiai, tokios statistikos ir jei mokinys nenori skaityti knygų, tai kas belieka, ar iš tiesų pamiršime gimtąją kalbą? Aš manau, kad galbūt ir na, toks išorinis veiksnys pakitusi egzamino, lietuvių kalbos egzamino struktūra, pats pobūdis jau galbūt sugražins, padės sugražinti prie knygos, kadangi lieka tik rašinys. Žmogus, kuris neskaito literatūros, jis tiesiog negebės parašyti rašinio. Ir aš tiesiog vat, galiu lyginti dabartinius savo 12-okus su praėjusią kartą, su išėjusią kartą. Jie puikiai galėjo išsiversti, neskaitydami knygos, jeigu jie turėjo pakankamai platų akiratį, jeigu jie viskuo domėjosi, jie galėjo parašyti samprotavimo rašinį, kadangi nebuvo reikalavimo remtis
literatūrinių kūrinių, būtent to kontekstu, bent kuris yra privalomas mokykloje. Dabar tokios galimybės jie neturi, jie būtinai turi remtis literatūra, rašydami tiek literatūrinį, tiek samprotavimo rašinį. Ir sakysime, šiemet ir jau praėjusiais metais aš stebiu savo vyresniuosius, tuos, kuriuos mokau, jie tikrai programinę literatūrą perskaito, na, beveik 100%. Gal ne visai iki galo, gal išgirsta nespėja, bet iš tiesų stengiasi skaityti ir tikrai matau pokyčius. Tai būtų viena galbūt tokia paskata, pati egzamino struktūra. Na ir ko gero visada reikia ieškoti rakto į vaiko širdį, kaip ir kokią knygą įduoti. Va šiandien su pirmokais kalbame apie tautosaką, apie lietuvių liaudies dainas ir tiesiog pradedame pamoką nuo Andriaus Mamontovo dainos klausimo ir šalia Povilionienės dainos klausimo. Be abejo, jie skeptiškai tai vertina iš pradžių, po to imame kalbėti, kokie papročiai lydėjo lietuvių liaudies dainas, žiūrime filmą ir pamokos pabaigoje jie jau klausosi išsižioja ir klausia mokytoja, o apie vestuvių papročius kalbėsime. Tai be abejo, ko gero, va, tas raktas turėtų padėti vaikui sugrįžti prie knygos, prie skaitimo. Ir ko gero tada kalbėsime tikrai apie raštingą žmogų, gebantį komunikuoti. Kaip padėti žmogui, kuris nenori gyventi geriau? Toks sakytume neįlinis mūsų reportažas apie tai, iki ko priveda alkoholis. Į mūsų redakciją užėjęs Rasiniškis paprašė atkreipti dėmesį į garaže gyvenantį vyrą. Taip, išgirdote teisingai, gyvenantį. Pasirodo, kad garaže ne tik galima automobilį laikyti, bet ir visai patogiai jame gyventi. Už pienės esančiuose garažuose viename jų jau daugiau nei metus gyveno pagyvenęs vyras. Ir dar kartas nuo karto priimo tokio pat likimo brolius. Mums nuvykus į kabutėse gyvenamą vietą, vaizdelis išties pribloškė. Vyras, aišku, nesutiko kalbėti prieš kamerą, motivuodamas tuo, kad nenori žemintis ir prašyti kokios tai pagalbos. Jam esą ir taip labai patogu. Tačiau mums visgi buvo smalsu pabendrauti su garažo gyventoju, kuris nebuvo nusteikęs agresyviai. Netgi pakvietė užeiti ir parodė, kaip jis komfortiškai kabutėse gyvena. Užėjus biurus kvapas ir rietenosi, juk ir gamtiniai ir visokie kitokie reikalai yra atliekami toje pačioje patalpoje. Tai ko norėti? Vyras nori pradėjo pasakoti apie nenusisekusį savo gyvenimą, kaip žmona jį paliko, jam nebuvo kur eiti. Nes visas turtas buvo žmonos, tik garažas jo paties, todėl čia ir gyvena. Saugusios dukros gyvena Vilniuje ir Kaune, nenori jiems ant pečių užsilipti. Dirbti vyras negali, nors man pasirodė, kad net nenori, dėl esą blogos sveikatos, nors žiūrint iš šalies vyras atrodo sveikas. Tik slindantis alkoholio kvapas išdavė, kad galbūt galvas skauda, tai ir visos ligos. Paklausus tai iš ko gyvena, ką valgo, vyriškis atsakė, gauna gan solidžią pensiją – 750 litų. Bet būtų nuomotis per brangu, o paraginus, kad gali eiti dirbti ar pas ūkininką kokį, kuris suteiktų gyvenimo plotą ar maistą, vyriškis tik numoja rankomis ir dar kad priminė, jog blogai jaučiasi ir negali dirbti. Moralas šios istorijos būtų paprastas. Tik vienas pasirenkamas gyvenimo būdą. Tik va šis pasirinkimas dar ir kitiems garažo kaimynams nesaugus darosi mažakas. Gruodžio 3. Tarptautinė neįgaliųjų žmonių diena, kuri praėjusį penktadienį paminėta Raseinių neįgaliųjų dienos užimtumo centre. Šventės organizatoriai Raseinių neįgaliųjų draugoje pabrėžė, jog kvietė visus norinčius ateiti ir visiems kartu paminėti šią dieną. Susirinko pilna salė žmonių, kurie šią dieną turėjo galimybę įsijausti į neįgalų žmogaus vaidmenį. Toks ir buvo organizatorių tikslas. Mes pirmiausia norime paminėti tą dieną, kad būtent leisti pasijusti, mes kvietėme visus ateiti, kvietėme ir sveikus ateiti. Ir norėtume leisti pasijusti būtent kito kailyje. Ir pajusti žmonėms, ką reiškia būti vežimėlyje, ką reiškia būti kurčiam ar aklam. Tiek vadovės, tiek žymiausios mūsų krašto paralimpietės paklausus, ar sunku šiais laikais negaliam žmogų gyventi Lietuvoje, atsakymai buvo vienareikšmiški. Labai sunku. Kodėl jūs taip manote? Nes yra labai ir daug ir nepritaikyta, kas yra su vežimėliais žmonėms. Ir dar nėra taip atsižvelgiama į neįgalių žmonės, kaip kad norėtųsi tos tolerancijos, galbūt daugiau supratimo. Šiaip tai visų pirma pritariu tokiai idėjai.
nes reikėtų ir platesnių akcijų, kad pasijaustų šitą. O, na, sakykime, šiandien, kai parodyta, kad yra tarp mūsų tarpė yra žmonių ir su vienokia kitokia negalia, tai, man atrodo, dažniausiai žmogus jis pasimiršta, būdamas vienoje negalioje, ta prasme, galvoja, kad tai yra pati didžiausia bėda, ką mes pasaulyje turime. Bet tai toli gražu, kai tu turi su kuo palyginti, tu gali palyginti, kiek tai yra dar neblogai tau. Nu, arba, na nežinau, arba kitos atvejas, arba pagalvoti, kad tau yra sunku, tai čia nuo žmogaus priklauso. Bet tai tą reikėtų žinoti, tą reikėtų išjusti ir man atrodo, jeigu ypač sveikoji visuomenė, neįgalėjai vis tiek, jie mažiau ar daugiau paliesti negalios, jie supranta. Bent jau stengiasi nešeisti to žmogaus esančio su ta negale. Nu, labiausiai, man atrodo, jau nuskriaučiami su protinė negalė žmonės. Nes mes protaujantis ar ten turintis klausos negalę, ar tai regėjimo negalę, ar tai vidaus, mes vis tiek mokam save apsiginti, mokam galų galiau sudėti tą tokią nepažeidžiamumo kaukę, vat kažkokią. O žmonės, kurie turi protinę negalę, jie yra atviri. Jie yra atviri viskam, atviri gerumui, atviri pykčiui, atviri įžeidimui. Mes galim apsisaugoti, jie ne, tai juos, manau, ypatingai reikėtų saugoti. Saugoti ir priimti. Saugoti tai vadinasi turėti šalia ir laikyti jį lygiu savo, nes negalios nei vienas mes nepasirenkam. Čia jau dievuliuko duota ir likimo duota tiesiog. Sakykite jūsų nuomonė, ar šiais laikais negaliam žmogui Lietuvoje yra sunku gyventi? Reikėtų ko gero lyginti. Su kažkuo tai, ar ne, kad jeigu lygintumėm, kaip gyvena neįgalieji pasaulyje, pačioje Europoje, tai mes esam keliais žingsniais atgal. Jeigu lygintumėm su, nesakykim, 70-ais, 80-ais metais, ar ne, taip situacija yra gerėjanti. Bet yra gerėjanti nepakankamai, manau. Ir visų pirma, na ir pats žmogus, ko gero, tas neįgalusis, jis yra, na, kai sakau, nebereikalo gauni pensiją, ar ne? Ir tas neįgalumas, jis yra dėl to, kad, ta prasme, gaunamas tos lėšos, yra dėl to, kad tą žmogų sulyginti su nuliniu variantu sveiko žmogaus, ar ne? O aš kalbu apie tai, turėdama mintyje, kad žmogui reikia padėti, susirasti darbą, reikia padėti. Reikia bent jau pradžioj pastumėti, kažkaip tai jam duoti motivaciją kažkokią. O tai visų pirma gali padaryti šeima. Šeima, artimieji žmonės, kurie gali pasirūpinti, kurie daugiau pasaulyje žiūrio turi, daugiau mato pasaulio, daugiau girdi įstatyminę bazę ir iš vis, na, sakykim, darbas, kad ir menkas darbas, arba išėjimas, arba apsilankimas mūsų centre. Tai yra labai svarbu, bet žmogus jis kažkaip tai vat, užsibūna namuose, užsibūna su savo negale ir lyg tai tenkinasi tuo tokiu, kad aš atsikėliau, pavalgiau, nusiprausiau, tai čia yra negyvenimas, čia yra egzistencija. Ir vat, kai turint omenyje mūsų centrą yra, kaip Raseiniuose, tai yra unikali, čia yra proga. Tik tai žmogui reikia tos iniciatyvos pačiam iš savęs. Mes, pavyzdžiui, neturim teisę ateiti žmogui į namus, ar ne, jį prikelti iš lovas ir sakyti, tu negausi valgyti, jeigu tu neateisi į centrą, ar ne, kažkokį. Kai jie čia jau ateina, mes juos čia turim, tai taip, mes juos motyvuojame. Nu, dabar asmeni ir šypsena, ir gerų žodžių, ir mankštom, ir dabar va palikau pas save darbuojantis moteriškės, kurie, tai, bet labai mažai, jeigu taip konkrečiai kalbėti apie sportą, labai pasigendu žmonių aktyvumą. Juk tokios yra sąlygos. Ir nemokama, ir yra žmogus šalia, ir kuris gali ir patarti, ir viską, nes, sakykime, aš ne medikė, bet visada niekada neperžengiu to, kaip sakyt, medicininio nepažeidžiamumo tų ribų, kad jeigu matau, kad aš nesuprantu, kad žmogui, ašgi nerengenas, negaliu peržiūrėti žmogų, tai eikite pas gydytoją, pasiklauskit, ko jum negalima, kas jum neleistina yra, o kas galima, mes jau patys sugalvosim. Jeigu ten, sakykim, trūksta kompetencijos, tai yra vat ir kinezoterapeutas, pavyzdžiui, yra Remigijus Milevičius, kuris mielai konsultuoja belio kokiu atveju. Tai va, bet žmonių mažai yra. Yragi baseinas, mesgi trečiarniais važiuojame į baseiną, bet ir vėl žmonės, nu nežinau, nu tai yra saujelė žmonių, yra saujelė. Saujelė, o kiek neįgalių yra Raseiniuose. Tai va.
Tai va, tai čia labai norėčiau visų paprašyti neįgaliųjų dienos progą, ta šventė, kad namuose visų pirma sveiki žmonės sukurtų šventę neįgaliajam namuose, o ta šventė būtų tokia, kad jis kuo daugiau išeitų iš namų, kad jis kuo daugiau nueitų, atliktų pareigą, gal į parduotuvę nueiti, nupirkti kažką, kai jis būtų naudingas šeimoj. Kai jis pradės judėti, o tada atsiras noras ir judėti ir dėl savęs. Kad ir ateiti čia padainuoti, ar šventę, ar į darbinį užimtumą, arba šiaip paprasčiausiai susiburti, pabendrauti. Taigi, tu vienas namuose niekada nebūsi turiningas. Tai tiek šį kartą žiniuose. Susitiksime rytoj lygiai 18 valandą.